Maltos ordino pagalbos tarnyba kviečia paukoti maistui, kurį vienišiems seneliams visoje Lietuvoje vežioja maltiečių savanoriai. Juk kiekvienas, kam nors esame skolingi, neįpiltą lėkštę sriubos. Sveiki, vaikai, susirinkę prie mūsų eglės. Labas. Labas. Ir tėveliai, jeigu norite ramiai pasidėti prie šventinio stalo, aš pasidalinsiu su jūsų mažaisiais, laikykitės ten kalėdinę pasaką ir švenčių dvasę. Ar žinote, kas yra kalėdų dvasė? Tai gerumas, dėmesys artimui, dosnumas, iPhone'as. Tai aš su jumis visų šito ir pasidalinsiu. Nu, tik ne iPhone. Aš jums ne Lietuvos policija. Ne politinės satyros fanai, ne? Gerai, aš paskaitysiu jums pasaką Kalėdų giesmė. Jeigu ko nors nesuprasit, klauskit, arba vakare paprašykit, kad tėtis per torrentus atsiųstų filmą. Yra toks filmas su Jimu Carrey. Tai gal jau gali pradėti tą pasaką? That's what she's... Atsiprašau. Gerai, Kalėdų giesmė. Parašė Charlesas Dickens. Buvo šaltas ir snieguotas kūčių dienos rytas. Ebenezeris Skrūdžas piktas įėjo į savo kabinetą. Jis buvo toks piktas, kad kai reikėdavo atleisti vieną kontoros darbuotoją, jis atleisdavo iš karto visus tris. Ir niekas nedrįso jam prieštarauti, nes Skrūdžas iš karto liepdavo užkišti tam žmogui burną. Beje, klausimas jums visiems. Sociologinis faktas. Per Kalėdas susipykstama tris kartus daugiau ir padidėja žymiai depresijos tikimybė. Teisybė ar ne? Neteisybė. Susipykstama keturis kartus daugiau. Faktas, mokslininkai ištyrė. Tai va, pas Ebenezerą Skrūdžą dirbo daug raštininkų. Ir tą kūčių rytą vienas raštininkas, Bobas Krečitas, sukaupė drąsą ir paprašė Skrūdžo laisvos dienos. Nes jos jis neturėjęs nuo praėjusių metų. O tai beje prieštarauja darbo kodeksui, nes konstitucija užtikrina, vaikai klausykite atidžiai, konstitucija užtikrina mums visiems teisę į darbą ir į poilsį. Taip. Ir kad supyko Skrūdžas, kad apšaukė Bobą Krečitą, sako, tu nori turėti daug laisvo laiko, tu nori gauti 1000 eurų per mėnesį, tai taip nebus. Ir liūdnas Bobas Krečitas nusliūkino į savo kamarėlę, ir ėmėsi trinti Kalėdų dienos planus. Vakare pikčiurnas Skrūdžas užmygo. Skrūdžas tikrai labai gerai miegodavo. Galėjai aplink jį, žinot, vaikai, su automatu lakstyt? Nieko. Miega Skrūdžas ir labai supyksta, jeigu jį kas nors bando pažadinti. O aš tave mačiau per televizorių. Aš irgi. Aš irgi. Aš irgi. O aš mačiau per kompiuterį. Taip nebūna. Nu, ačiū, tikrai labai ačiū, kad žiūrit, kad ačiū, tikrai labai malonu. Tai, skaitau toliau. Man sakė, kad tu nupirtas. Kas tau taip sakė? Didukas. O man močiutė, man kaisėse, man dėdė, man elė, o man draugė. O galit aš tave nupirti? O galit pasakos klausytis, ką? Vos užsnūdusi mūsų herojų, aplankė vaiduoklis sukaustytas grandinė. Grandinės tai reiškia arba sąsajas su Rusijos oligarchais, arba tai, kas laukia už sąsajas su Rusijos oligarchais. Ir tas vaiduoklis įspėjo, kad Skrūdžą aplankys trys kalėdų dvasios. Įsivaizduojat? O kas yra oligarchas? Oligarchija, vaikai, yra tokia valstybės valdymo forma, kai valdžia priklauso nedideliai grupiai labai labai turtingų žmonių. Suprantat? Ir dažnai oligarchai daro įtaką politiniams procesams, apeidami demokratinės institucijas. Tada aš noriu būti oligarchas.
Aš ir aš. O tu nenori būti oligarkas? Pasakyk, gal klausom toliau pasakos, gerai? Pirmoji pas Skrūdžą atėjo praeities kalėdų dvasia. Na, vaikai, kas būna apsirengę žaliai? Sakyk. Žalgirio žaidėjai, chirurgai, policininkai. Va, policininkai. Ir tada žalia dvasia nusivedė Ebenizerį Skrūdžą į tuos laikus, kai Skrūdžas buvo laimingas. Gyvenimą mylintis žmogus, kai būdėdavo pakelėje ir stabdydavo automobilius, Skrūdžas atsiminė tą seną gerą jausmą, kai esi reikalingas ir kai tu darai kažką gero, o to jausmo jis jau seniai nebejautė. Ateis. Vaikai, jūs pagalvokit patys. Vien Lietuvoj, dabar atidžiai klausykit manęs, vien Lietuvoj yra 500 000 vaikų. Tai jeigu kalėdų senelis per vieną naktį norėtų juos visus aplankyti, jam reiktų skrist 100 km per sekundę greičiu. Rogės, jokios rogės netlaikytų tokių perkrovų, jos subirėtų ir užsidegtų. Tu esi keistas. Klausykit toliau. Antroji atėjo dabarties kalėdų dvasia. Ji rankoje nešėsi slaptą pažymą. Skrūdžas perskaitė pažymą, visas išbalo ir pradėjo maldauti dabarties kalėdų dvasios niekam nerodyti šitos pažymos, ypač opozicijai. Ar čia tikrai Dikenso pasaka? Ar jūs man trukdysit, ar norit sužinot, kas yra pažymoj? Norim! Negalit, nes pažyma yra slapta. Aš vieną kartą aš dainavau ir mane filmavo, tai mane rodys per kalėdas, per televizorių. Ar mes čia dabar pasakosim, kada mus per televizorių rodys, ar mes dabar skaitom pasaką toliau? Skaitom pasaką. Oi, kiek entuziazmo. O tada užsuko ateities kalėdų dvasia vaikai. Ir jį vilkėjo senukų prekybos centro salės darbuotojo uniformą su užrašu klauskite, aš galiu jums padėti. Ir dvasia davė tokią pačią liemenę Skrūdžui ir jiedu atsidūrė prekybos centre santechnikos skyriuje. Ir suprato Ebenizeris Skrūdžas, kad rodydamas pirkėjams vamzdžius, lankščiašias žarnas ir tarpines, jis padarys daug daugiau gero, negu tai, ką jis dabar bedarytų. Kalėdų rytą Ebenizeris Skrūdžas pabudo puikiai išsimiegojęs ir gerai nusiteikęs. Ir nupirko žąsis, šventė kalėdas, bla, bla, bla. O tai ir ne. Liko toks pat, kaip ir buvo. Nei atsiprašė, nei pradėjo mandagiai elgtis. O jo nuotaika gera buvo, nes Žalgiris laimėjo prieš Makabį. Pasaka ne tokia gera, tai gali man jau eiti, žinok. Man irgi. Palauk, stop. Aš turiu dar vieną pasaką. Apie ėdžiuose rastą kūdikėlį. Šitą jau rodė per tavo pagalbą. Ate. Na, manau, pavyko geriau, negu buvo galima tikėtis. Laimingų švenčių. Su laisvės tave.